Nu, susipakavom. Įsėdu į mašiną, dabar važiuoju pas Aną į Kauną. Pas Aną paliksiu savo mašiną ir iš jos išsikviesim taksi. Ir su taksi važiuosim į Kauno oro uostą. O jau iš Kauno oro uosto skrisime visi į Edinburgą. Bye bye, Hasan. Hidraulika pumpuoja. Yra normalų starteriai, tačiau atregęs variklis tam gale stovi. Nusileidom Edinburge ir pirmas dalykas, kurį pastebėjom, tai čia karšta. Ta prasme, oras nerealus, žiauriai gerai. O prisirengėm tai kalnus. Šiltos, neperliejamos striukės, kelnės skirtos žygiam, auliniai batai, patogios vilnonės kojinės. Žodžiu, tikrai alpinistai, o atvykom tai iš žiemos į vasarą. Gal kaip dviratį gatvės pusė važiuot. Apsistojom, įsikūrėm, o dabar važiuosim vakarieniaut, gersim anglišką arbatą ir užkandžiausim tradiciniais sumuštinukais. In my head, all my friends know each other. And now Anna has actually met Kaya and... I think there should be another one because it doesn't divide by 6. Bevalgant mūsų užklupo šaltasis jūros rūkas, dar vadinamas Har. Edinburgas paskendęs rūke atrodo labai mistiškai. Toks jausmas, kad atsidūrė kitam pasaulyje ar nusikėlė į praeitį. Nesunku suprasti, iš kur atsirado visi šio miesto padavimai ir legendos. Gotikinė architektūra, rūkas, visiška fotografo svajonė. Tai nusprendėme eiti biškį po miestą pasivaikščioti. Žiūrėk, kažkas veipina. Ne, čia dėl to rūkas kyla.
Nepraleidome progos aplankyti ir senasis miesto kapines, kuriuose J.K. Rowling sėmėsi įkvėpimų rašydama Hario Poterio novelės. Pasiganyt. Čia būdavo anksčiau, jeigu aš neklystu, telefoną, čia buvo police boxai. Bet jos decommissionino ir jų dabar didžiulė krūva yra per visą miestą išstatyta įvairiais stiliais nudažytų. Čia cherry blossomai, jo. Cherry blossomai. Sakura yra tiesiog pavadinimas vyšnios. That's it. Tos pačios vyšnios. O kaip ten su to rūku yra? Kad jisai iš jūros ateina prieš vėją? Na ką, antroji diena Edinburge, o oras vėl mistiškas. O, koks oras geras. You just look so Mediterranean and grumpy in the rain. Okay, this way. Šiandien Markus nusprendė mus nusivesti papusryčiauti į netoliese esančią kavinukę. Sakė, ten labai jauku ir žiauriai gera kava. Tas su šampūnu nupirksim vaikų. Gerai. Šampūnas fanį veipuką, prašau. Anna, my thought is we'll head back to mine afterwards. Okay. But are you still up for driving folk to places? Yeah. Kupriukas biškai. Oras pasitaisė, susispaudėme į mašiną ir važiavome apžiūrėti Edinburgo senamiesčio. Nieko nepirksi, Giedriau? Ne. Po tiek dienos vaikščiojimų net kojas paskaudo, o kelionė dar tai prasidėjo. Tai draugiškai prisėdom, nusprendėm ir keliavom į indišką smuklę, maisto ir šiek tiek galimai kokteiliukų.